Sveiki, esu Martynas, vienas iš skaitmeninio marketingo video mokymų protinga reklama kūrėjų. 5 dalyje atsakysiu į Dovilės Mėlynauskaitės klausimą, ar internetinė reklama naudinga bet kokiam verslui, o gal kai kuriems netinka, nes nėra efektyvi. Internetinė reklama tinka verslui, jei jos potencialūs pirkėjai naudojasi internetu. Kitas klausimas, o ar šiuolaikiniam verslui reikalingas vartotojas, kuris nesinaudoja internetu? Galbūt tai filosofinis klausimas, tačiau perkamąją galią turintys žmonės, nesinaudojantis internetu, šiandien turėtų būti tam tikras fenomenas. Bet koks verslas vienaip ar kitaip turi informuoti vartotojus apie savo egzistavimą. Taigi internetas informacijos skleidimui yra puikiausia terpė. Tiesa, didėjant informacijos triukšmui, sudominti vartotoją tampa vis sunkiau. Kitas dalykas – tikslinės auditorijos amžius. Tarkim, Facebook užsakant reklamą galima pasirinkti auditorijos amžių nuo iki ir didžiausias amžiaus cenzas yra 65 metai plus. Galbūt jei jūsų tikslinė auditorija sudaro vyresni nei 65 metų amžiaus žmonės, reklama internete nebus efektyvi, būtent šiame kanale. Nors iš kitos pusės žiūrint, tebūnie bus tik 10 vartotojų, bet jie bus itin tiksliniai ir tikrai sureaguos į jūsų reklamą. Kalbant apie reklamos efektyvumą, reikėtų paminėti reklamos kaštus bei gaunamą pelną nuo pardavimo. Tarkim, elektroninės parduotuvės reklama, kur prekė parduodama už maždaug 2 eurus, o reklamos paspaudimo kaina yra 0,5 euro. Konversijos procentas, tarkim, tokioje kampanijoje, sakykime, yra labai aukštas, tai yra 10%. Vadinasi, prisitraukus 10 vartotojų, vienas iš jų nupirks. Šiuo atveju reklamos išlaidos sudarys 5 eurus, o pelnas tik tai 2. Vadinasi, turėsite 3 eurų nuostolį plus prekės savikai. Ir be abejo, tokia reklama tikrai nebus jums naudinga. Tačiau jei vartotojas įsidės ne vieną tokią prekę ir papildys krepšelį bent iki 20 eurų, tokiu atveju reklama pilnai atsipirks ir jūs dar ir uždirbs. Mano asmeninė nuomonė, internete apsimoka pardavinėti ir reklamuoti tik didesnės vertės prekes ar paslaugas, tarkim nuo 30–40 eurų. Kitu atveju, reklama internete bus nuostolinga, nebent prekės poreikis rinkoje viršys prekių pasiūlą. Verta pasitikrinti su Google Keywords Planner įrankiu, ar aplamai rinkoje yra poreikis jūsų parduodamoms prekiams ar paslaugoms. Šiuo įrankiu pasitikrinę tam tikrus raktažodžius matysite, kiek paieškų žmonės atlieka Google paieškoje, būtent jūsų susijusioms prekiams ar paslaugoms ar susijusioms frazėms. Jei vartotojas susijusios informacijos visiškai neieško, reiškia rinkoje nėra poreikio ir bus labai sudėtinga pardavinėti produktą, kuriam šiuo metu internete poreikio nėra. Jūs turėsite edukuoti savo vartotojus. O tai reiškia, kad greito pelno tokioje rinkoje tikėtis yra pakankamai rizikinga. Arba turėtumėte savo strategiją ištempti į ilgesnį laikotarpį. Dėkoju, kad žiūrėjote. Jei turite klausimų internetinio marketingo tema, siųskite juos elektroniniu paštu 180@protingareklama.lt. Ir iki kitų susitikimų. Norintys daugiau sužinoti, kokiais būdais ir priemonėmis galite rinkti savo tikslinės auditorijos kontaktus, plačiau apie tai kalbėsiu lapkričio 14 dieną konferencijoje ConvertConf Vilniuje kartu su pasaulyje pripažintu marketingo genijumi Neil Patel. Labai rekomenduoju ir kviečiu visus norinčius padidinti savo konversijas internete į šį renginį. Čia dalyvaus tikrai praktinę patirtį turintys specialistai, kurie dalinsis savo žiniomis būtent su jumis. Iki susitikimo konferencijoje.